Naujos erdvės kultūros renginiams ir parodoms atsiveria gamyklų ir fabrikų patalpose. Buvusiame Vilniaus mėsos kombinato pastate surengta dailininkės Jūratės Girdvainis paroda. Žemuosiuose Paneriuose duris atvėrusioje galerijoje T2 eksponuojami naujausi menininkės piešiniai. Darbai atrodo lyg sukurti vienu lengvu prisilietimu, kaip tyloje ištartas vienintelis žodis. Galėtų spalva atspindėti veiksmą ir tai dažnai yra turkio, žalsva, melsva, kuri būtų kažkuria prasme primena vandens tekėjimą ar vandenį. Tada kiti darbai yra liktai iš atostogų, kaip kėdės ar skėčiai, tai liktai užuomena iš šiltus kraštus, nors čia visai nešilta, bet iš esmės tai toks kaip ir jaukumas. Parodai sukurti piešiniai gali tapti paveikslais, o gal ir liks kaip užfiksuotos kūrybinių ieškojimų akimirkos. Tarsi ne darbai būtų kurti parodai, o paroda būtų įsiterpusi į kūrybinį procesą. Man yra labai svarbu objektas. Aš dažniausiai vaizduoju objektus ir jie yra kaip pasaulio refleksija atspindys, tai aš per tai matau pasaulį. Tai manau, kad nuo mano kūrybos neatsiejama yra objektas. Aš juos ir lankstu, va, čia galite pamatyti už sienos ir kitoj pusėje. Aš tada kitus įrėminu, bet skirtingom formom, bet kokio atveju yra objektas. Jaukus, kuklus, šilti eskizai ir paveikslai, it nerūpestingos atostogų akimirkos prie šiltos jūros su gerais draugais. Darbai sukurti lik vienu prisilietimu. O čia galite labiau pamatyti, kad tam, kad sukurtų vieną lengvą darbą, reikia eskizų, bandymų, tą patį objektą kelis kartus bandyti pavaizduoti. Ir tiesiog jinai pasaulį mato per kažkokius objektus, tokius vienas objektas paveiksle viską pasakantis, be fono dažnai. Tai 8 jaunosios dailininkės Jūratės Girdvainis personalinė paroda. Ekspozicijos dalimi gali tapti ir lankytojai, nes galerijoje bus fotografuojama ir filmuojama. Tai tarsi darbų tęsinys, naujomis išraiškos priemonėmis. Paroda veiks iki gruodžio 23-osios. Reporteris Valdas Juozas Vilūnas.